spalis buvo gražus ne tik oru, bet ir krepšiniu. Pristatome 10 gražiausių mėnesio epizodų. 10 vieta. Arnas Velička laikosi naudingiausių žaidėjų sąrašo viršuje, dirbdamas abiejose aikštelės pusėse. O, Velička blokas! 9 vieta. Želko Šakyčius sugeba tas aikštelės pusės sujungti. Ir visą tai turbūt galėtų padaryti net užsimerkęs. Žiūrėti, kur sviedžia kamuolį, jam vis tiek nereikia. Maldūnas ir dėjimas iš viršaus. 8 vieta. Evaldas Kairys. Pro kairę, dešinę ranką. O čia iki galo Evaldas Kairys. 7 vieta. Kevinas Hardy kuklus žmogus. Jam tokiems dėjimams atlikti pakanka 1,88 cm ūgio ir tik šiek tiek vietos tarp 3 Nevėžio gynėjų. Oi, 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 Kevinas Hardy. Dviem rankom iš viršaus šypsosi Kevinas. 6 vieta. Nugaros tempimo pratimai pamatas ilgamžiai karjerai. Skylaras Spenceris juos kartais atlieka dėjimų metu. Ne per aukštai pameta kamuolį Van Ostromas, jį kylantį pagauna. Skylaras Spenceris, gražiausias trečiojo kėlinio momentas. 5 vieta. Rytas pirmajame grandų mūšyje pergalės pavyti nesugebėjo, bet bent jau Arnas Butkevičius Roką Jokubaitį pavijo. 4 vieta. Yra epizodų, kurie dovanoja grožį akims, o yra tų, kurie dovanoja taškus turnyro lentelėje. Trečioji vieta. Sinchroninis metimų blokavimas. Pasirodo Vini Okua ir Arminas Urbutis. Blokas sprendimas, foga, gauna. Antroji vieta. Rokas Gustys spalio mėnesio MVP rūpinosi ne tik efektyvumu, bet ir estetika. Ir neblogų pagalbininkų turėjo. Kevinas Hardy. Nenustepsiu, jei matysime jį gražiausią epizodų rinkinyje. 1 vieta. Sakoma, atsispyrus iš tokio atstumo, galima netyčia kirsti šalies sieną. Oi, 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 oi. Van Ostromas.